sulaukė dar vienerių BetSafe LKL rungtynių. Aikštelės šeimininkai Kauno Žalgiris, daugkartiniai Lietuvos čempionai, savo tvirtovėje priima svečius iš Utenos, Uniclub kazino Juventus krepšininkus. Karolis ant parketo kalnietis Lukošiūnas, Kevinu bei Zoranas Dragičius. Labai gražiai Rokas Gustys. Faktas, bet ir fiziškai turbūt irgi reikia suprasti, jog jėgų daug pareikalavo abejos tos laimėtos rungtynės prieš Eurolygos. Faktiškai neleido laisvai kvepuoti Stambulo ekipai. Džošas Neibau blokuoja čia Guščio metimą. Dragičius į priekį. Ojojoj. Iš toli gerų progų turėjo ir Zoranas Dragičius. Taigi Žalgiris neprisišaudo kol kas. Milleris nieko neranda baudos aikštelėje. Greitai pernai varžovo aikštelės pusė žalgiriečiai, Tais Lefteris. Žalgirio siautuliukas, Tais Vaikus. Nugara prieš Artūrą Milakį, kol kas be pagalbų ginasi Milas. Vaitkus gerai, gerai nugara prieš Artūrą Milakį sužaidžia. Lekavičius, įmestas kamuolys Blaževičiui, puikus perdavimas ir Rokas Gustys. Vėl tingiausias lygos krepšininkas yra Patrikas Milleris. Gecevičius išlenda iš užtvaros, metą iš trijų taškų zonos ir daro tai, ką... Žalgiris, tačiau dabar 6-0, tokia Utenos ekipa, kurią gali pratesti. Svečiai šios atakos metu Patrikas Milleris. Labai geras Šulskio perdavimas, virčio 4 minutės. Dragičius, vėl ties klaidos riba, Lukošiūnas iš toli, ką turi, tą turi. Išplečia aikštelę, daugiau tų opcijų atsiranda žalgiriečiams puolime. Nu čia Patrikas Milleris atlieka puikų perdavimą. Ir pailsėti ir padirbėti ties deriniais žalgiriečiai. Anis Trelnikas po kalniečio rezultatyvaus perdavimą. Prieš tai atakoje prieš Gecevičių, ten šiek tiek lengviau buvo, dabar gerai atstovėjo gynyboje Ignas Vaitkus. Kalnietis. Mantas Kalnietis. Atmestas kamuolys Šulskiui, šis atgal Milleriui ir gražiai dalyjasi kamuolių Uteniškiai. Bando atsidengti, ten Marekas Blaževičius, nebuvo lengva tą padaryti, bet vis dėlto galiausiai pavyksta. Atsidėlis Blaževičius gali žaisti daugiau. Petrikas stoja Juvei pozicinį puolimą. Roko Guščio puikus perdavimas Patrikui Milleriui. Arvydas Sabonis. Rokas Gustys tik visą bėdą, kad pataikyti nepavyko. Websteris visiškai laisvas, mėgaujasi krepšį. Surado Dragičių, šėjo prie jo Matulis. Puikiai paskirstytas kamuolys, Milaknis iš toli, 3 taškai. Sunkiai vėl. Planovas išmesti kamuolio link krepšio Martynui Gecevičiui. Millerio metimas susirė Natai Klus. Atvirkštinė progresija. Į vakarienę, plonina piniginę, Lukas Lekavičius. Minutui ir Gimantas Minutas. Taipa. 2 taškai ir pražanga. Vos tik atvyko į Kovan, šios rūktynės ir pasibaigė 101-77 Kauno Žalgirio komandą.